Labas vakaras, esu Egidijus. Klausimas skirtas abiems kandidatams. Pirmenybę skirsiu Ingridai. Man būtų svarbi jūsų nuomonė. Ar tos pačios lyties poros turi turėti teisę įsivaikinti? Ačiū. Prašau. Jeigu jūs manęs klausiate asmeninės nuomonės, aš jums atsakysiu. Aš tikrai manau, kad homoseksuali šeima gali tinkamai ir dorai išauklėti vaikus. Bet jeigu jūs manęs klausiate, ar toks įstatymas Lietuvoje šiuo metu turėtų būti svarstomas ar priimtas, aš pasakysiu ne. Todėl, kad mes nesame išsprendę daug paprastesnių dalykų, mes vis dar ginčiamės dėl to, ar mes galime laikyti du homoseksualius asmenis šeima. Mes kvestionuojame konstitucinio teismo išaiškinimą tą temą. Tai mano supratimu, aš suprantu, kur jūs bandote mane nuvesti. Jūs bandote mane nuvesti į provokuojantį klausimą, bet aš nebijau pasakyti jums savo nuomonės. Tiesiog sakau, kad šiandien įstatymų leidėjai pirmiausia turi išspręsti klausimą, kaip gali žmonės kartu gyvenantis reguliuoti savo buities dalykus, lankyti vienas kitą ligoninėje, spręsti kažkokius kitus tikrai labai labai aktualius klausimus, nes tai yra elementarus žmonių orumo ir pagarbos jiems klausimas. O tai, kad kažkas prezumuoja, jog tokį įstatymą priėmus iš karto toj pat po to reikės svarstyti kitus klausimus, tai aš tikrai nematau poreikio šitaip spekuliuoti, nes tai yra visiškai atskira tema. Aš savo nuomonę jums pasakiau, bet manau, kad toks įstatymas artimiausiu metu nei bus svarstomas, nei bus priimtas.